Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai S. Dėkuoju poniai S už pasitikėjimą, kad vėl į mane kreipėtės. Ir šiandien žiūrėsime jums pusėj metų į priekį situaciją jūsų gyvenimišką pagal jums svarbius klausimus. Jūs domitės dėl vestuvių. Ar jums verta tekėti ar palanku tekėti už žmogaus, kuris siūlo, iš kur pas jūs toks nepasitikėjimas domitės. Žiūrėsim visą čia santykių situaciją. Klausėt, ar jis jūsų sielos partneris, kokia ateitis su juo laukia. Toliau domitės savo finansinę padėtimi. Dėl sūnaus klausėte, ar geriau jam namą parduoti, ar vis dėl to kažkaip ieškoti būdų jį atsipirkti. Toliau klausėte, ar palanku jums dirbti kristalų parduotuvėje. Taip pat klausėte dėl dukros, ar jai pradėti save realizuoti dvasiniuose, sąmoningumo mokymuose, energetiniuose masažuose. Taip pat visus jums tos svarbius klausimus pažiūrėsiu. Beje, atkreipiau dėmesį į jūsų ir jūsų draugo gimimo datas, jų suderinamumą. Taigi, judu pagal stichijas ir pagal gimimo datas esate vidutinio suderinamumo. Nei gerai, nei blogai, per viduriuką, plius minus viskas kaip ir normoj. Na kągi, ir pradedu tada žiūrėti, kokia yra situacija dabar su jūsų santykiais, ką jisai masto, ką jis jaučia, ką jis planuoja, kokie būtų, reiškia, jūsų santykiai toliau, kaip jums geriau elgtis ir taip toliau. Taigi, ką jisai masto? Nežinau kodėl, bet jisai tokia korta, jinai nėra bloga korta, bet jinai tokia trupučiuką savanaudiška. Matot, čia vis tiek ta korta yra finansinė, finansinio gerbūvio korta. Ir kai žmogui yra gerai ir yra kažkoks tai pasitenkinimas, žiūrėkime dar. Va, o toliau jau eina korta kaip pagalbos ieškojimas, kaip pagalbos prašymas. Kortoje eina elgetos, basi, loši, žiemą, per sniegą, ieško pagalbos. Tai va, žiūrėkite, dvi kontrastingos kortos ir pas jį galvoje vis dėlto yra kažkoks tai patogumas. Jisai nori jūsų kaip pagalbos, bet dar žiūrėsiu toliau. Ar jam labiau rūpi vis dėlto kažkokia tai finansinė dermė, kad pavyzdžiui, jūs būsite kartu su juo arba gyvensite kartu su juo ir finansinė našta galbūt sumažės. Gal jis tikisi, kad jūs vis dėlto kažkaip tai prisidėsite prie kažkokių tai išlaidų, o gal jūs, pavyzdžiui, gyvensite tenai jo namuose, savo būstą nuomosite, kažkokias pajamas turėsite, ten jam padėsite, jam bus ne vieniša, ne nuobodu, ne ilgu, jūs kažkaip namuose padėsit, pagražinsit, vis dėlto moteris bus šalia ir taip toliau. Žodžiu, aš matau kažkokią, žinot, ne tai, kad pas jį yra kažkokios tai romantiškos tokios mintis, pas jį daugiau, aišku, yra tokios praktiškos, tai teisingos iš dalies mintis, bet neklastingos. Žmogus kol kas nematau, kad turėtų klastą kažkokią. Va. O čia, žinot, vėl tokio kaip vienišas žmogus. Jisai ilgis, jis yra vienišas, jis yra vienas, jis nori kažkokios tai šilumos, artumo ir kažkokio, žinot, atsiskyrėlis toks vyresnis žmogus, vienišas, vienatvė rodo ir jisai ieško savo kažko, kas nuramintų, kas paguostų, kas būtų šalia. Bet ne tik, kad paguostų. Finansinės kortos rodo, kad tai yra reali kažkokia materija. Gal kad ir pakalbėti su kažkuo, kad kažkas ten pagamintų, kad kažkas būtų šalia, kažką patvarkytų. Va taip, žinot. Toliau žiūriu, kaip čia yra. Kaip čia yra su pojūčiais, su jausmais, ir vėl finansai, ir vėl mainai. Aš matau, kad jisai iš jūsų kažko nori.
Jisai, aišku, galbūt neatsisako ir jums kažką tai duoti, neva savo draugiją. Bet toliau, truputėlį per daug finansinių kortų. Aha, toliau jau gražesnė korta, tokia kaip šeima. Ale būsim kaip šeima ir vienas kitą papildysim. Jūs, reiškia, jis įsivaizduoja ir nori, kad jūs pildytumėte jo poreikius ir jisai tikisi išpildyti jūsų poreikius. Beje, finansiniai dalykai irgi ne paskutiniai vietoj, kaip aš sakiau, galbūt jis galvoja, kad finansiškai irgi kartu šeimoje susituokus, kažkokia tai finansinės naštas, pirkinius dalintis pusiau būtų lengviau. Na ir čia kažkokia va korta jau nelabai maloni, kuri rodo tam tikrą nesusišnekėjimą, griūtį arba pastatą. Gerai, aš dabar noriu čia pažiūrėti, kas čia per... Čia galbūt yra, žinot, su jausmais susijęs tas va seksualumas, seksualinis gyvenimas. Jisai trupučiuką gal išgyveno dėl savo vyriškumo, galima sakyti, tiesiai šviesiai erekcijos, potencialo vyriško. Šitaip yra, norisi moters vis dėlto ir kūniškos meilės, norisi. Kas čia dar? Tikisi kažkokių tai naujų šansų. Tikisi naujų šansų, pasitenkinimo. Kitaip tariant, jisai, būdamas su jumis, mato ateitį, kad jam bus ir finansiškai, ir emociškai, bet labiausiai, sakykime, finansiškai ir gal net kūniškai seksualiai, arba na, toks, kad šalia bus žmogus, kažkokiem kasdieniniai rutinoj palengvinti viską, va taip jis mato. Bet neklastingai. Aišku, atsiskyrėlio korta kartais būna tokia trupučiuką savanaudiško korta. Gali būti, kad jisai žinoma mato tam tikrus niuansus, kažkokius pliusus, kodėl jam reikia žmonos. Gal jisai įpratęs. Supratat kaip? Dar atkreipiu dėmesį. Jisai gali netgi čia ilgėtis, ieškoti, pripratęs, kad šalia yra moteris, ilgėtis lyg žmonos ir jisai nori, kad jūs atstotumėt tą trūkumą. Ir suprantat, jis įsivaizduoja taip, kad jeigu jūs susituoksite ir jūs, pavyzdžiui, pareisite jo namus gyventi, jūs 100% atitiksite jo buvusią žmoną ir viskas vėl bus kaip senoviai ir sukris į tas pačias vėžes. Jūs būkit pasiruošusi, kad jisai norės, kad jūs elgtumėtės lygiai kaip jo žmona, kaip jis įpratęs buvusioji. Ir, reiškia, jisai norės, kad jūs viską darytumėt, dėmesį tą patį rodytumėt, kažkokias pareigybės vykdytumėt taip, kaip darė jo žmona. Jisai tikisi iš jūsų, kad jūs vėl jo gyvenimą sustabdysite į ramias ir svarbiausia patogias vėžes. Yra šeimininė korta, pasikrenta dvi šeimininės kortos. Jis iš tikrųjų nori, ale šeimos, tikros šeimos. Aišku, jam skauda širdį, ką aš pasakojau dabar, kad pas jį nėra to stabilumo, bet jis ateity, ką aš ir sakiau, tikisi senų nuoskaudų pagrindų jūsų pagalbą atstatyti savo gyvenimą toks, koks jisai buvo. Ir aišku, jūs savotiškas esat pleistras jos širdies gydymui, jo praradimui ir ilgesiui dėl to, kad nebėra šalia žmogaus, su kuriuo jisai įpratęs būti. Dabar žiūrim jūsų pusę. Žiūrim jūsų pusę, o jums iškart blokas kažkoks, jūs esat nepasirengus. Aš matau, kad jūs nepasirengus iš šitos kortos. Matot, užsidarius, užsiblokavus, kažkas tai tokio jums sako ne, kažkas nedera, kažkas yra ne tai. Jūs norite sulėtinti procesą, sulėtinti, neskubinti. Bet jūs apie jį galvojate. Aišku, jūs apie jį galvojate. Va čia yra jisai jūsų mintise. Jisai priklauso vandens stichijai, jisai yra taurių karalius. Bet
Jūs nesate tikra, ar jūs tikrai su juo norite, na taip, kaip sakoma. O čia yra kaip artojo korta, ar jūs norite tą gyvenimą, ar jums arti toliau su tuo žmogumi. Jūs galvojate labai, bet nesate pasiruošus ir sakau, čia yra lėčiausias riteris, norite viską sulėtinti. Jūsų pojūčiai. Pojūčiai tokie, kad jūs išpūtusi akis stebite situaciją ir norite suprasti, kas vyksta. Stebite labai ir mėginat pajausti tas permainas. Tas permainas, kokios jos būtų, jeigu jūs gyventumėt kartu, pavyzdžiui, jo namuose. Aš pasakysiu taip, jūsų jausmuose nekrenta tokios kortos, kurios parodytų jausmus. Pas vyruką bent jau krenta, žinot kas, toks noras šeimos židinio, šeimos jaukumo ir noras kaip nors dar save realizuoti kaip vyrui, šalia turint žmoną, moterį. O pas jūs čia nėra, kortos neblogos, va čia tokios įtarimas, jūs kaip seklys tokia įtartina, su įtarimu, žinot, per padidinamą į stiklą žiūrit į situaciją. Nu, ar čia tokios sėkmės ir žiūrit, ar tai būtų sėkmė. Matot, jausmų zonoje čia kortos yra netikusios, todėl kad jūs per jausmus turėtumėt suprasti, ar aš noriu su to žmogum būti ir kai jis pasiūlo būkim kartu, jūs sakote taip, o čia ne, čia priešingai. Jūs labai įtartinai žiūrite visą situaciją ir analizuojat, ar jums būtų tai patogu, ar tai būtų sėkminga, ar tai būtų iš vis reikalinga, ar jums iš viso būtų tai smagu. Gerai, jūs mėginate logiškai, tiksliau čia yra logikos korta ir jūs mėginate ne per jausmus, o logiškai sugalvoti, kas būtų, jeigu jūs kartu eitumėt gyventi ir sutiktumėt už jo tekėti. Gerai, žiūrim taip. Žodžiu, jausmai pas jūs nėra atvirai. Ir aš galėčiau pasakyti, kad ne, jums gal irgi reikia draugystės, gal žmogus malonus, bet kad jūs jį mylėtumėt, aš nelabai matau. Ką jums daryti? Kortos sako bendrauti romantiškai. Bendrauti, susitikinėti, analizuoti, susirašinėti, kažkur vykti, priimti dėmesį. Bet nėra tokių kortų, kurios, palaukit, žiūrim čia, ar čia persikelti, planuoti. Planuoti galima. Žodžiu, jums nesako kortos skubėti. Palaukit, o čia dar. Žinot, jeigu paskubėsit, bus jums kažkokia tai našta ir įsipareigojimai per greiti. Ir tie įsipareigojimai tokie kaip, žinot, ne tik, kad draugystė, arba jums, nu, tas žmogus nebus kaip mylimasis, o daugiau toks kaip draugas. Ir plus, jeigu jūs praeityje kada nors turėjote kažkokius tai sunkius santykius kaip naštą, jums gali pasikartoti, nes jums rodo iš praeities kažkokį tai žmogų, su kuriuo, nu, irgi kažkokia tai našta nesusidėliojo. Aš dabar surinksiu kortas, žinot, ir ką pažiūrėsiu. Pažiūrėsiu, kaip jūs jaustumėtės, kaip jūs gyventumėt ir kas iš to būtų, jeigu jūs vis dėlto sutiktumėt tekėti ir su juo gyventi. Kaip tai rodo jo labai stiprią vyrišką energiją, reiškia būtų vyras šalia, toks aiškumas, saulė ir imperatorius, tai čia labai stipri vyriška energija, bet tik aš prisibijau, kad jisai, žinot, kaip sako, išaugs ragai, ar ne, tada aš jau galingas, jau tu mano žmona, kur tu dingsi, dabar galia mano rankose. Žiūrim toliau, ar čia taip ir bus, nes šitokios kortos kaip ir pozityvios, bet truputį egoistiškos. Per daug griežtos ir teisingos. Taip.
skaitį rodė svarstymus jūsų. Na, žiūrėkite, jūs apie savo intimų gyvenimą su tuo žmogumi nieko nepasakėte. Kažkas čia yra irgi toj srity. Ar tai pas jūs nėra tokie intimų santykiai, kokiu norėtumėt? Ar tai, suprantate, kaip rodo, jeigu jūs būtumėt santuokoje su juo ir gyventumėt kartu, nurodo, kad kažkaip tos, ar tai būtų iš jo pusės potencijos mažai, arba jūs nebelabai norėtumėte su tuo vyru intimumo. Bet čia pažiūrėkime, ar čia per pusę metų tai būtų. Čia būtų per pusę, ne per pusę, bet čia rodo dar imperatorienė. Jeigu jūs taptumėte jo žmona ir su juo kartu gyventumėt. Nes čia jau imperatorius, imperatorienė, jau gaunasi vyras ir žmona. Jau jeigu nesvarbu, kada jūs susituoktumėt, ar per pusmetį, ar per metus, ar per du ateinančius metus. Mat, rodo, kad per ilgesnį laiką po to, jums, suprantate, ta trauka, aistra, įdomumas, susižavėjimas, jisai nusloptų kažkodėl tai. Jūs galimai su tuo vyriškiu ne taip labai benorėtumėt intimumo. Kas šitame yra? Šeimos korta? Koks tai lygis? Permainos? Rimti dalykai ir nauji planai. Žinot, ne visi, žinot, kaip jūs įsivaizduojat, kaip jūs gyventumėt su to žmogumi, kurį laiką būtų įdomu ir smagu. O po to pasirodytų, kad ne visi planai dėliojasi, kaip jūs norėtumėt. Kad jūs nesulaukėte to, ko jūs tikėjotės ir jūs pradėtumėt stipriai diskutuoti arba netgi galite vėliau ir pradėti konfliktuoti. Bet šiaip pradžiai rodo, kad viskas kurį laiką būtų gan gražu, įdomu, stabilu, su tokiu užsidegimu būtumėt vyras ir žmona. Bet žinot, labai sunku būtų palaikyti tą balansą, po kurio laiko vis vien ištiktų kriziniai tokie momentai. Ką mes šitą ir nematom? Žinot, toks jausmas, kad jūs po kurio laiko pradėtumėte ilgėtis, prisiminti kažkokį tai kitą vyrą. Pradėtumėt galvoti, o gal man reikėjo dar kokio nors vyruko ieškoti. O gal vis dėl to labiau aš mylėjau kažkokį tai kitą vyriškį, kuris praeityje buvo. Tokio lyg pradėtumėt ieškoti galimybių ir šansų tą žmogų pakeisti. Kodėl? Kodėl tai būtų? Žinot, rutina, darbas, nusibostų. Kažkodėl tai nusibostų. Bet to čia darbas namuose blokas, gal jums tiesiog nusibostų, jeigu jūs, pavyzdžiui, gyventumėt su jo namuose, jums nusibostų tas pojūtis nuolat tvarkyti ir tvarkytis jo namuose. Anksčiau ar vėliau ateitų tas pojūtis, kad jūs nebenorite jau darbuotis jo namuose ir kažką ten valyti, tvarkyti, gražinti, džiaugtis. Ta euforija tokia, po kurio laiko jinai sumažėtų. Nu ir tada jūs, dabar šitas žmogus ieško, kaip elgiate kažkokios pagalbos, o po to jūs ieškotumėt, kad kažko jums neužtenka ir tik mėgintumėt prisitaikyti prie situacijos. Pradėtumėt galvoti, ar jums nereikia galbūt ir toks pamąstymas ateitų, ar vis dėlto negeriau buvo, kai aš atskirai gyvenau. Jūs pradėtumėte konfrontuoti, ginti savo, kaip sakyti, teisės teritorijas. Viskas baigtųsi. Ir vėl nulinė korta, tokia kvailio nulinė korta. Jums atrodytų, kad gal visa tai buvo kvailystė. Visą tai kažkas ne taip ir galbūt norisi būti laisvai, nepriklausomai, neįsipareigojusiai ir norisi kažką pradėti viską iš naujo. Bet šalia jisai krenta
Ir nu, žiūrėkite, aš matau, kad kurį laiką taip, nu, būtų labai smagu. Bet po kažkurio laiko jūs suprastumėt, nu, kad vis tiek ne taip įsivaizdavot viską, kaip yra. Žinot ką, aš siūlyčiau jums neskubėti. Bet jeigu jūs skubina tuoktis, jūs galite sakyti, gerai, tuoksimės ten, bet gal truputį pagyvenkim kartu arba dar padraugaukim. Jūs neskubėkit ten jo atstumti, ar matosi, kad jisai nori, bet kortos rodo, kad bus tam tikrų neatitikimų, bet to nerodo iš jūsų pusės didelės aistros ir didelės meilės tam žmogui. Vat kame yra problema. Žmogus gal ir neblogas jisai toks. Neskubėkit jo atstumti, bet tuoktis, susieti oficialiai savo gyvenimo su juo irgi nereikėtų labai skubėti. Ar jūs aiškiai jį jau pažįstat? Ne, žiūrėkit, jis vėl kaip vienuolis atsiskyręs ir nutolęs. Yra, reikia, bet to čia laiko korta, nėra laiko, neužteko laiko, jūs jo dar viso nematėte, jūs viso jo dar nepažįstate. Jums dar tą žmogų reikia pažinti. Ir klausėte, ar jis jūsų sielos partneris. Žinot, krito labai daug gražių kortų, labai daug gražių kortų. Galima sakyti, kad jisai geras partneris, jis gali tarpais būti jums sielos partneris, labai geras draugas. Bet, žinot, yra tas bet. Yra tas bet, kur yra daug trūkumo ir prarajos. Ar jisai sielos partneris? Jisai draugas. Nu, kodėl nekrenta kaip mylimasis, kaip aistra, tenai toks vat svajonių vyras. Jisai nekrenta jums kaip svajonių vyras. Jis krenta kaip tiesiog geras žmogus, geras nuoširdus, draugiškas žmogus. Bet vat rodo kažkoks toks, jums rodo, kad būtų smagu, žinot, jums labai smagu būtų dar neskubėti į šeimininius kažkokius tokius dalykus, tokia, kad geriau susitikinėjimai, polėkis, toks netikėtumas, atsipalaidavimas, bei įsipareigojimų, kaip kokie slapti meilužiai, kaip draugai. Va taip, kol kas dar pasidžiaukite tais santykiais va šitai. Dabar prie kokių aplinkybių jums būtų verta tekėti? Kortos nerodo aplinkybių, tai yra, rodo, kaip nepadarykit kvailystės. Ar naudos kokios jums būtų iš to? Kol kas nerodo naudos jokios. Ar tam žmogui būtų naudos? Čia jį patį rodo, dokumentus rodo. Nu, jisai nori patenkinti savo trūkumus, užpildyti jūsų dėka. Kiek tos racionalios naudos finansinės, tiek, va čia finansiniai jau iškrito dabar. Bet žiūrėkite, dar ir kad nebūtų konfliktai dėl pinigų, nes čia žiūrėkite, nu, aš matau, kad jūs dar ne visus reikalus esat aptarę, kad skubėti tuoktis. Iš ko gyvensit, kas už ką mokės, ko jis tikisi iš jūsų, kokius poreikius jūs turite jam patenkinti, bet ko jis tikisi. Supratot, kortos rodo, kad jūs turėsit užpildyti viską, ką buvo užpildžiusi jo buvusi žmona. Ar jūs esat tam pasirengusi? Aš nežinau, velnio korta krenta. Žiūrėkit, kad kartais, suprantat, su tom grandinėm jūs surakins, o paskui jūs to nenorėsit ir negalėsit pildyti. Todėl neskubėkit susipančioti, jums rodo grandinės. Santuoka yra grandinės. Ir čia nerodo, kad jums kažko tai fantastiškai, čia viskas nauda kažkokia tai bus. Jums nerodo, kad iš šitos šeimininės padėties bus nauda. Jums pasikeis tik statusas. Nebent jūs norite, va, tapti žmona štai, aš esu žmona, aš turiu vyrą, aš esu ištekėjusi. Jeigu jums nebent statusas yra svarbus ir žmonos vaidmo, tada taip. O daugiau aš kažin, kokios didelės naudos nematau. Dabar, kokie jūsų finansai? Klausite, kokie jūsų finansai bus per pusmetį? Jūsų finansai per pusmetį rodo kaip ir stabilus. Stabilus, nelabai dideli, jūs pritaikysite. Kaip sakoma, galą su galu sudursite, bet to rodo kaip du pajamų šaltinius, kaip dvi galimybės.
Žiūrėkim, kas čia toliau. Taupimas. Anksčiau gal taupėte. Nu, vis tiek tų finansų kažkiek aš matau pas jūs yra. Čia jūs suvokite, kad anksčiau galbūt jūs įskaudino ir per kažką jūs tų finansų gal ir praradote, gal nesulaukėte tiek, kiek reikėtų, arba finansinio palaikymo, va iš kažkokio tai buvusio vyruko, kuris sudaužė jums širdį. To didelio finansinio palaikymo jūs ir stabilumo nesulaukėte. Ko jūs nematote? Nu, kad yra darbas, yra kažkokie planai dėl darbo pas jūs, gal čia antras darbas, beje, jūs klausėte kažką dėl darbo tuoj, kristalų parduotuvėje klausėte. Gerai, kaip čia toliau finansai, ginsite savo finansus, viskas čia tvarkoji. Čia žiūrėkite, jūs kaip pati matote savo finansus, jūs kažkaip mėginate savo finansus dar pamatyti per šitą mylimą į savo naująjį draugą, nes čia jisai krenta į šitą poziciją, kaip jūs pati matote savo finansus. Jūs galvojate, kad galbūt jūs tekėtumėte už jo kartu gyventumėte ir ten pasispaustumėte ir ten finansai. Vat kaip ir jis galvoja, pas jūs irgi tokios mintis ateina, galbūt kartu gyvent, gal pigiau kažkas, gal kažkaip, suprantate? Aš pasakysiu, va taip, kurį laiką bus smagu, įdomu, kol viskas nusibos ir kol pavargsite ir po to suprasite, kad tie sutaupyti finansai, dėka kurių jūs pradėjote, pavyzdžiui, teoriškai gyventi su tuo vyruku, kad sutaupyti kažką, jūs suprasite, kad jūs tuos finansus atidirbate. Atidirbate bendraudama su juo, atidirbate tenai linksmindama jį, taikydamasi prie jo, tvarkydama jo namus, besirūpindama juo ir taip toliau. Ir kai jūs nuo to visko pavargsite, jūs suprasite, kad jūs tiesiog įsidarbinote ir tie finansai, kurie jums susitaupo, jūs juos uždirbate. Tai va, pamastykit apie tai. Jeigu jūs norite vykdyti žmonos pareigas ir užsikrauti savo įsipareigojimu, tai prašom, kažkiek finansai ten pasistumdė, susitaupys ir per vyruką, nu, jie gali kažkiek, aišku, tenai, nu, kitaip susidėlioti. Pažiūrėsiu, ar jie susitaupys jums. Galim. O kol seksis santykiai, kol viskas gerai, jums nelabai tai ir bus svarbu. Jūs jausitės visai neblogai, nes būsite tada paskendusi tuose gyvenimo permainose. Kaip kiti mato. O vyrukas mato, reiškia, su jumis smagų intimų laiką. Viltis ir baimės. Viltis, kad nesušlubuotų finansinis pagrindas. O viskas baigsis. Nu, žiūrėkite. Viskas baigsis, jums yra pavojus, kad jūs neatsidurtumėte kaip atpirkimo ožio kailyje. Kad jumis kažkas nepasinaudotų, nes yra pakaruoklis kaip auka. Nepaukokite savo finansų, savo gerbūvio, savo energijos ir savo kažkokių tai resursų netinkamą kryptimi. Nes rodo, kad jūs galite kažkur tai įsipainyti. Nebent saugokite dar sveikatą, kartais šita korta parodo, kad gali išlaidos būti per sveikatą. Be to, žiūrėkite, čia rodo dokumentus. Dokumentus teismą, judgment prisikėlimas, čia kaip teisminė korta, dokumentų korta ir įstaigų korta. Atsargiai su įstaigom. Atsargiai, galite per įstaigas irgi kažkokias skolos, paskolos, bendri dalykai, susitarimai, net tos pačios vedybos, jeigu jos bus oficialios, jos irgi be finansų nepraeis. Ir po to visokie finansiniai įsipareigojimai, pasirišimai prie kažko ir taip toliau. Na, žodžiu, atsargiai, aš dar čia ir finansuose matau tokį, žinot, jeigu jūs pati nesusigaudot, ką daryti, tai bent jūs pamėginkite tada su tuo žmogum, pavyzdžiui, pagyventi, nu, teoriškai, pas jį, bet nesituokit, pasilikit savo pabėgimo variantą. Gal jūs už pusmečio ar po metų sakysit, ne, mielasis, vis dėl to ne. Sprantant? Va šitaip. Neskubėkit dokumentaliai susivaržyti. Toliau žiūriu taip. Kadangi dėl darbo kalbam ir dėl finansų, dabar žiūriu klausimą dėl jūsų darbo. Ar jums verta dirbti kristalų parduotuvėje? Jūsų buvo toks klausimas. Nurodo, kažkas nesusiderina. Kas čia nesusiderina jums? Kaip ir šansas yra,
Galite dirbti parduotuvėje, bet žiūrėkite, kiek ilgai bus sudaroma sutartis. Ir čia dviejetukas kažkas. Ir ten žiūrėjom pinigus per du darbus. Jeigu jūs, žiūrėkite, galite dirbti per du darbus, tada galima mėginti. Bet jeigu jums reikia atsisakyti, pavyzdžiui, gėlių parduotuvės ir pereiti į kristalų parduotuvę, nu, va čia tada rodo niuansus tam tikrus. Ar kristalų parduotuvėje, pavyzdžiui, darbo sutartis bus neribuotam terminui. Neikite į kristalų parduotuvę, jeigu jums sakys, nu, ten bus bandomasis laikotarpis, ten, pavyzdžiui, 3 mėnesiai ir kažkiek. Tada ne, nerizikuokite palikti šito darbo, pereidama į kristalų. Bet jeigu ten bus nuolatinė sutartis, tai tada kodėlgi ne? Yra taip kaip šansas visai neblogas. Žodžiu, jeigu jūs galite dirbti per abu darbus, pavyzdžiui, čia pusė etato ir ten pusė etato, tada ir suderinti eina, tada tvarkoji. Bet jeigu ne, tai atsiranda tam tikri niuansai. Dabar paklausiu kitaip. Ar jums verta mesti darbą gėlių parduotuvėje? O, čia labai gerai reikia pagalvoti. Ne šansas krito ir kristalų parduotuviai, bet šansas, jeigu ten didesni pinigai. Jeigu jūs norite ilgesnę laiko dalį, jeigu ten etatas visas yra, tai finansai didesni, bet ir jūsų laikas suvalgytas ilgesnis. Nes kol kas rodo, kad jums visai gerai ir geras šansas dirbti toliau pusę etato ir gėlių parduotuviai. Labai malonus ir geras darbas. Todėl čia iškyla tokia kaip labai stipri dilema. Rodo, kad jūs galite dirbti toliau gėlių parduotuvėje, bet jeigu jums svarbu didesni pinigai ir ten jau dirbsit kristalų parduotuvėje visų etatų, tai tada taip. Tada reikia palikti gėlių parduotuvę ir eiti dirbti į kristalų parduotuvę, jeigu ten yra nuolatinė, nu, ilgalaikė sutartis. Tai va šitai. Toliau žiūrėsiu dėl sūnaus išsiskyrybų ir dėl turto. Kaip geriau, ar sūnui parduoti, ar vis dėlto ten imti banko kokią paskolą, ieškoti kelių, kaip namą išsipirkti. Kaip geriau, ar namą, pirmiausia, ar namą parduoti ir pasidalinti pinigus. Ar būtų geriau banko paskola? Rodo kažkokį išėjimą, pabėgimą. Žiūrėkit, aš nežinau, ar tą paskolą jūsų sūnui duotų, nes čia rodo išėjimą nuo problemų. Jeigu jam paskolą duotų, jeigu paskolą duotų, tada taip. Bet jeigu tada kitais variantais skolintis ir laviruoti nuo draugų, nuo pažįstamų, nuo kažko, nuo giminių. Nu, tokia kaip našta. Jeigu sūnus yra pasiryžęs tą namą išlaikyti ir tą naštą finansinę tempti, kas bebūtų, nu, tai pirmin. Bet jeigu parduoti, tai reikia kuo greičiau. Tik aš pasakysiu, kad naujo būsto tokio pat lygio jisai nebenusipirks. Tada jau turi atsargiai žiūrėti, kur tos pinigus dėti, investuoti, ar mažesnį būstą, butelį kokį imti. Žodžiu, priklauso, kiek jis turi savyje jėgos ir potencialo šitą namą išlaikyti. Jeigu yra jisai pasiryžęs, žodžiu, tą namą išsipirkti, kas bebūtų, jei jisai yra darbštus žmogus, tai pirmin.
Bet jeigu jis nori lengvų kelių, kad jam lengvai tas namas ten išsipirks, taip lengvai nebus. Bus ilgai ir sunkiai. Ilgai ir sunkiai reiks dirbti, kol tas namas bus jo. Va toks dalykas yra. Ir jeigu jisai nemato galimybių ar gauti paskolą ar susiskolinti, tada namą reikia parduoti ir kuo greičiau, nebetempti laiko. Ir jūsų dar vienas klausimėlis dėl dukros. Ar verta save realizuoti dvasinėse veiklose? Sąmoningumas, ten sakėte, magnetiniai masažai. Per pusę metų neišeis realizuoti, ne dabar. Reikia įvertinti finansines galimybes ir kažkokį veiksmų planą, padaryti tam tikrą rimtą sprendimą ir pasirinkimą. Reikės palaukti. Kortos nerodo, kad ne, bet laikas ne dabar. Tai yra laikas, vat ateinantis pusmetis arba visi metai yra planavimo metai. Jeigu dukra ruošiasi tai daryti, jinai gali tai padaryti, bet čia vėl planavimo, grinai planavimo karta, informacijos ieškojimo, dėliojimo, kaip aš tai visą padarysiu ir kada pradėsiu aš jau įgyvendinti. Tai yra labiau planavimo laikotarpis. Dabar paklausiu vėliau. Ar vėliau, kai jinai jau viską suplanuos? Ar jai pavyks pradėti? Kodėlgi ne? Kaip jai seksis? Galbūt visai neblogai. Toliau, žiūrėkit, kažką gudraus jinai turės daryti. Kažką tokio gudraus ir originalaus, ko nedaro kiti, kad privilioti klientus ir kad klientės pas ją, reiškia, nusimestų sunkumą ir laikytų ją kaip draugę. Bet darbas labiau su moterimis, ne su vyrais. Darbas su moterimis. Taip, šansas toks yra. Dabar pažiūrėsiu, kada. Per metus pradėti galima, galvoti galima, jau, kaip sakoma, viena koja galima kažką pradėti daryti. Antri metai irgi neblogai viskas, tretieji metai energingas darbas. Galima sakyti, jeigu dukra pradėtų jau dabar kažką planuoti, daryti, auginti tą visą idėją, po to jau po truputėlį dirbti, jau tada į trečius metus, va sakykim, per trejus metus, jau galima pajusti rimtesnes pajamas ir įdirbį. Todėl reikia labai rimtai planuoti ir dėliotis tą visą veiksmų planą, kaip kada, kur, su kuo, dėl ko, vat, kaip tas darbas visas bus vystomas. Dabar dar paklausiu, ar mesti darbą, sakėt, dirba jinai su elektronika, ar mesti elektroniką. Oi, tokia velnio korta. Kol kas baimės mesti, bet jeigu per keletą metų įsivažiavimas, suprantat kaip, negalima iš karto mesti, taip neišeis, kortos rodo, neišeis mesti ir čia jau pradėti. Reikia, kaip sakoma, dirbti dar čia ir jau po truputėlį pradėti šalia daryti tai, ką jinai planuoja ir svajoja. Ir tik po palaipsniui, reiškia, kai jau emociškai jinai bus, va čia emocijos mėnulis, subrendusi ir nebebijos, nebebus priklausoma nei finansiškai, nei emociškai nuo to pagrindinio darbo, tada jau jinai tik tada, ne taip, kad hop, peršokti. Tai yra toks per laiką, toks nežymus perėjimas. Ramus perėjimas, kai jau jinai visai bus pasiruošusi ir tenai jau kažkiek įsikibusi tą naują veiklą. Tada bus galima pereiti, bet jau jeigu jinai pradeda tai daryti jau dabar,
tai praktiškai mesti galės tik plius minus 3 metų laikotarpį arba netgi, sakykime, per 3 metus, po 3 metų. Va šitaip. Taigi, baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.